Eglė labai graži, viskas patinka. Yra kur tobulėt, galėtų būti ne vien baltos spalvos. Šiek tiek spalvų trūksta, bet viskas gražu. Labai graži. Labai graži. Tik gaila, kad šiemet fejerverkų kažkaip nebuvo. O šiaip tai tikrai graži nuostabi. Labai eglutė, labai nuostabi. Aš žinau, kad gal šiais metais bus ir išskirtinio, gal gražiausia. Praeitais metais galbūt buvo gražesnė. Graži. Įspūdinga eglutė. Šilta tokia. Labai tikrai patiko.